Vieniems galbūt tai tik eilinė sporto šaka, bet tik ne mūsų tautai. Krepšinis – Lietuvos istorijos, kultūros ir visuotinės aistros bei pasididžiavimo dalis. Krepšinis – tai ryškiausias Lietuvos simbolis pasaulyje, o geriausias jo produktas – nacionalinė rinktinė. Lekavičius, Kalnietis, Seibutis, Milaknis, Kuzminskas, Mačiulis, Gailius, Jankūnas, Savonis, Kavaliauskas, Jevtokas, Valančiūnas. Lietuvos krepšininkai yra pasiruošę atiduoti visas jėgas ir širdį. Lietuva, vėliava ant krūtinės daug ką reiškia ir noras parodyti, kad tokia maža valstybė kaip Lietuva gali daug. Jeigu krepšinis mūsų religija, tai visi jie mums tarsi 12 apaštalų. Individualiai jie tik eiliniai iš daugelio, tačiau eidami išvien tampa sunkiai sustabdoma jėga. Renaldas Seibutis prašo fanų palaikymo už pastangas gynyboje. Dėl pergalės mūsų vyrai pasiruošę lieti ne tik prakaitą, bet ir kraują. O Lietuva savo ruožtu pasižada prarėkti gerkles, nudaužyti delnus ir būti šalia sunkiausiais momentais. Juk taip? Vaizdas turbūt pats maloniausias, kurį man yra tekę matyti per savo gyvenimą. Jauti šiurpuliukus? Aš taip pat. Tikėkime, kad rugsėjo 20-osios vakare jos jausime dar stipriau. Už trispalvę, už komandos draugą, už tautą, už kiekvieną